Sveiki visi, šiandien žaisime truputėlį kitokį žaidimą, jeigu tankinai, nes man jau atsipaudo žaisti tankinai, tai mes dabar šį kartą pažaisime SimCity, Cities of Tomorrow, pilną versiją. Gerai, pasirinkime vietą, kur mūsų regionas bus. Man atrodo, mums labai patiktų, jeigu neturėšia daug dalykų, nežinau, kaip čia mums pasivadinti. Neblogas vardas, kaip man. Opa, gera vieta. Čia dar geriau, bet čia vandens nėra. Ne, palaukit. Neturiu, visiškai šita vieta net vandens neturi. Truputėlį vandens, nieko gero čia net. Taigi, kaip manau, mes šitą vietą geresnė negu šitą. Ne, bet šitą platesnė, tai nieko tokio, jeigu mes neturėsim tiek daug vandens, mes vis tiek kažkaip ištrauksim tą vandenį iš šitos vietos. Aš dabar truputėlį paskridęs, tai mes pradėsime nuo tokių pakelių, nes tada galima gauti butų, tai mums geriau pradėti nuo šitos vietos. Gerai, mes dabar padarysim tokias 3 zonas. Nieko tokio, kad mes šiek tiek vietos išmoksim. Dabar čia parduotuvių zona bus, kaip manyčiau. Užteks tokios. Dabar ir čia dabar industrinė zona bus ir va taip ir atrodys mūsų miestas. Dabar zonas dėsime. Tai man reikia biškį pajudėti. Rezidentinė zona einame. Tikėkime, žmonės apsigyvens mūsų mieste. Nes į šitą miestą gal ir niekas žino. Nes čia daug smėlio yra, o gal tai yra gerai. Gal tai ir yra pliusas, kad čia daug. Gerai. Sukursim miestą mažytį. Nelabai didelį, bet bus netoks. Čia gal vis tiek dar padarysim, nes turi būti labai lygu viskas. O, aš tik ne tą vietą, ne tai padariau. Nelygu čia. Čia industrinės irgi bus. Čia gal policijos nebus. Mes taip manom, kaip jau matote, gyventojai jau nori labai gyventi čia. Mes aišku dar nieko neturim. Mums reikia visko dar. Nežinau, ar mums pasiseks.
Tikrai. Kažkaip tai čia mums taip nelabai pavyko su industrinė zona. Palauk, nu tikrai kažkas ne taip. Aš nelabai geras zonų dėstytojas. Aš netaip moku. Not enough right producers. Ką rimtai? Nu ilgi stato tus industrinius namus. Nugi nieko čia neatsitiko dar. Dar tik truputį. Pinigų mums reikia dabar. Mums reikia dabar elektros, kaip visada. O, vos nepilna čia dabar, kaip matote. Mes dėsime pagal judėjimą oro. Ir nenorim, kad būtų poliucija. Tai geriau dėti šitoj vietoje. Vandenį. Su mūsų vandens dėstymu tai čia nelabai mums seksis. Nelabai. Oi. Gali blogai. Unpowered. Palaukite žmonės, palaukite, tikrai palaukite. Iškiltėsite. Nu palaukit, kitoj pradės gaminti tą jūsų energiją. Beje, kiekvieną tokį didelį palaukit, kainuoja. 10 000. Žinot, paimsiu už 5 000. 2 tokius. Pradės daryti. Va, viskas. Judo jūsų. Gaminam. O pagreitinkime. Mes jau turim valyti. Galim dabar jau. Aš nenoriu kažkur tai statyti tokį. O, matot? Kaip teisingai, geroj tokiai vietoj pastačiau. Atėjau ir pastačiau. Pavadinsim. Dabar mes pavadinsime. Jurginiškis. Jo. Gerą vardą padarėme. Gerai. Ne omega co. Kaip matote, mūsų miestelis neblogai gyvena. Nėra problemų tokių didelių jau labai. Pinigai mums gerai sekasi. Kaip matote, neteisingoje vietoje čia. Arbe sugalvojau. Matote, kas. Worker storage. Labai gerai. Au, nosis. Pasiemam šito nesąmonę kažkokią tai. Oi. Ne tą padariau, ne tą. Dabar šitaip. Nu, 1000, nu ką padarysi? Ir dabar rutulį tokį didžiulį. Gal čia truputėlį mažesnis, nežinau. Kaip čia bus? Labai gerai sekasi dabar. Kaip matote. Čia bus parduotuvių zona. Matot, mes norim taip lygiai padaryti, nes čia 2 keliai yra, tai mums reikia padaryti taip pilną. Aš atsiprašau, kad aš taip šonu. Atsiprašau, čia biškai. Gerklė man tokia. Nesuprantu, kodėl.
Gerai, čia dabar industrinė zona vėl, kaip žinot, bus. Palaukit, dabar viskas gerai bus. Dabar palauksim, kol daugiau pinigų gaus. Nes... Worker storage. Va, dar žmonių atvažiuoja. Nereikia truputėlį, žinau. Na, toj vietoj žmonės statosi namus. Ten negalima, aišku, statytis. Kas ten jiem leido, ten bus parduotuvių zona. Na va, rutulį tokį padarėme. Dabar išimsim šitą zoną. Ei, kodėl man... Nu, mes taip paliksim. Nu, ką padarysi? Vieną namą turim išgriauti. Ir dabar taip padaryti. Mūsų miestai labai gerai bus sujungti. Not enough shoppers. Dabar parduotuvė. Palauk. Nugi dabar žmonės dar tik renkasi savo. Ką veikti? Tai dabargi naktis, dabar negali niekas eiti. Į parduotuvės. Ką jūs galvojat, žmonės? Nu, žmonės, pasakyk, ar galima naktį eiti ar ne? Nu, aišku, kad negalima. Aišku. Ką galvoja jie? Tai rutuliuko. Kaip tik lygiai padarėme. Worker shortage. Residentaliai. Čia fight producerių labai daug. Tai užteks parduotuvėm fight producers. Va, kaip čia mums sekasi. Nu va. Geriau žmonėms dabar. Mes galim truputėlį... Opa! Sugalvojau. Mūsų miestas gali būti žiauriai gražus. Toks. Sugalvojau. Žiūrėkit, mes... Uaju! Pamiršau, žinokit, aš kaip visada pamirštu. Man kaip visada nesisega. Žinokit. Žinokit. Na, problemas. Šitas žaidimas man per blogas. Va, padarėm tokią didelę zoną, kad žmonės galėtų. Mes jungsim čia dar. Čia labai lygus miestas bus. Ir gražus. Tuoj mes pasidarysim daug sergančių žmonių gal yra. Taip, žinau. Bet žmonės statosi namus, gyvena, eina į mūsų miestą. Nepalieka mūsų miestą. Aš bijau, kad čia poliucija neįvyktų. Ground pollution. Nu va. Heavy polluter. Va, prasidėjo. Nenoriu, kad tai prasiplėstų man. Va, mato, kaip didėja po procentą ir taip didėja. Mažiau dabar. Ne, mes nesujungsim.
Nemanau, kad tai gera mintis. Kodėl? Tokį mažiuką keliuką padarysiu. Kad čia būtų sujungimai mažiems nameliams. Matot, žmonės labai džiaugiasi dabar. Pusė dar šitą. Nu, kaip manot, mūsų miestas didesnis. Labai gražią formą mes čia padarėme. Tik tai mums industrijai reikia dirbti. Gerai, dabar medical care. Tiesim kažkur vidury, nežinau. Ir vidury šitas. Tik bereikia dabar dėti vieną garažą. Vieną šitą. Nu ir šitą. Dabar mes dėsim vėliavą. O dabar šitą. Dėsim ligoninės ženklą. Kad žinotų žmonės, kad čia ligoninė yra. Nes jie kartais nepagalvoja, kad čia yra. Aš visus įmalinti. Viskas eina prie darbo, dirba. Vėl eina į savo skaičių žmonių. Kažkas tai vėl pasižeidė, kaip suprantu iš žodžių. Na, aišku, žmonėsgi serga. Dirba. Truputėlį. Ui, ką aš padariau? Eik tu. Va. Mūsų miestas labai gerai gyvena. Kažkodėl toks mažesnis skaičius žmonių, nežinau kodėl. Policijos nuotraukas. I'll do it. It's 2,500 residents. Nu, aš pusiau turiu, bet tai... Nu gerai. Mes taip padarysime. Dar vieną zoną padarom. Tik tai su tokiais vakeliukais. Nenoriu per daug išleisti. Tiesiai zoną. Nesvarbu. Mes galime ir taip padaryti, sugalvoju. Per šonus. Taip. Bet užtat lygiai reiks. Nes va taip. Nu va. Kaip ir manyčiau bus gerai. Viskas. Gausim daugiau žmonių, gausim tume žmonių. Palaukite tik tai. Mums dabar reikia biškį pradirbti su tai žmonėmis, nes jie kartais, žinai, neklauso. Gal ir per daug žmonių.
Gerai, apsigyveno žmonės. Mes labai gerai dirbam dabar. Labai daug žmonių apsigyveno mūsų zonai. O kada aš Maxis Money galėsiu? Aš jau galiu ir šitą, aišku. Va, mums reikia, iš tikrųjų, mums labai reikia šito. O, 40 tūkstančių, kodėl? Kodėl? Taip turi būti. Mes čia kažkur šitą. Palauk, o čia ne, čia. Bet čia... Žinau. Ar vidury čia padėt? Gal. Jo, labai gerai. Ne, noriu čia, nes čia policija labai plečiasi. O, nu šoperis. Aš building first. Siaubas. Ai, tik vienas. Spalintas, ne. Gerai, turim 4000 žmonių. Galim padaryti dar. Nežinau. Bet aišku, čia jau parduotuvių zona. Žinokit, bijau prarasti tų žmonių. Ką jūs per mažai žmonių turit? Rimtai? Aš jums pridėjau pilną žmonių. Per visą mano kaklą. Nu gal. Va. Kodėl šiandien nelygį? Nieko tokio. Nesvarbu. Gerai, mums labai gerai sekasi dabar. Mes labai gerai statom. Ajo. Maxis Money. Upload by Maxis Money. And here we go. Kur problemos dabar? Kur jums problemos, sakykit? Mane atsibodo, žinokit. Viskas. Darau taip. Pilną tokią zoną padarysiu. Va, užteks. Nu, ką padarysit, vėliau išgelbėsiu. Kaip policija. Nu gerai, dėl tokio laiko tai dabar pabūsime taip. Nes jie išplovė. Gausit jūs tų žmonių, sakau. Jums prieš akis tie žmonės. Va, prieš akis. Prieš akis, nu rimtai. Ir dabar šitą zoną ištiesim iki čia. Šitą zoną. Iki va čia. Ir čia bus žalia zona. Žalia zona. Ir dabar išgriausim tos kvailus namus, kurie čia nori būti išgriauti. Va, apsigyvenam pagaliau. Tai turėsim 5000 žmonių, galėsim pasitobulinti mūsų. Va, 5000 žmonių, viskas. Mes galim dabar pristatyti, žinau ką, Edi. O, pasidaryti.
geriausiai ir šitą ar finansą, nes po to galėsim po 100 000. Žinau, kaip visada aš pasiimsiu finansą. Ir dabar nustebinsiu jūs. Pirma. Palaukite. Dar kelis tūkstančius duotų man. Not enough shoppers. Are you really joking? I just gave you a holy bunch. Nu visa, nesąmonė. Viskas, dirbkit. O, ne, šitas policija padarys man. Ne, negali būti. Ne. Mums nereikia vieno tik tokio. Reikia 3 kokių. Toks viskas surinkti. Dirba turbūt, dirba. Imkit, dirbkit, viskas. Dirba, imkit. Pilna čia šiukšlių visur. Visus pinigus išleidau, eimas. Mums žmonių mažiau. Pamiršo paimti. Pasiema, dirba, važinėja po miestus mūsų. Labai gerai. Man atsibodo. Statau. Nebegalėsiu. Man teks tai padaryti. Atsiprašau, aš labai. Man taip reikia padaryti. Gerai. Jeigu ten nesasim. Šitą ir varysim. Kaip matote, man dabar geriau sekas. Va, dabar jiems geriau turbūt. Kuriems blogiau, bet tai nesvarbu. Tai mes dar čia padarom ir baigsiu. Kažkodėl negaunu, žinokite, gerai. Tai tas netoks ir jau mažas, bet neblogas. Kaip mums su šiukšlėmis ir policija. Policija sakas. O, la. Oi, la. Kaip blogai. O ne, vanduo čia yra. Gerai, taigi mes baigėme epizodą. Tik tai tuoj palaukite. Aš tuoj ką padarau. Nu, įžeisiu ant Origin ir viso gero. Tik tai palaukit, panašu pasakyti. Subscribingit, likingit, kaip norite darykite. Viso gero. Gyvenkite gerai.